kas paskutinis? Kuo skundžiatės? Oho. Matot, man atsitiko labai keistas dalykas. Nežinau, ar jūs manim patikėsit. Kas jūs surišo? Žmona. Matot, mano rankos, jos manęs neklauso. Tarytum, koks velnias būtų jas įsikūnęs. Aš jūsų vietoje to nedaryčiau. Daryti nedaryti. Atsiprašau. Ką darysim, daktorė? Amputuosim. Kaip jaučiatės? Matyt, geriau negu mano rankos. Operuosim rytoj. Pametėt knyginę? Thank you.
jūs iš manęs norit? Gerai. Kartu strakštelėjo.